jums irgi reikės visiems išmokti, tai yra Jusufas Sanonas. Bulakas. Vos neperėmė kamuolį. Jau taip. Pelnyti taškus antrojų šansų. Lėta pozicinė svečių ataka, paliktas vaikas ir Žiūnas. Karjeros blokas, ką? Sąskutė jau 12 naudingumo balų. Full pepperi. Vagučiko užtvaras nelengvas. Ooooooo! Markelis Johnsonas, wow! Štai taip pataiso, ne tik su full pepperio metimą. Taip. Smito. Rankas ir kamuolys, 6 sekundės atakai. Kabina kamuolį, žemė žiūrės. Vilniaus ryto komanda. Pagavo bangą, emocijas ir galių paramą. Dar visai neseniai prieš kiek daugiau nei savaitę atstovavo Žalgirio dubleriams. Čia yra, yra Dominykas Stenionis. Kokį metimą dabar pataiko šis vyrukas.